Esu Raimondas Vaitkūnas, sūnus Juozo, 50 metų, kai vaikštau šią žemę ir virš 20 metų, kaip minkau geležį. Užupyje įsikūrėm prieš 6 metus, kai buvo patvirtintas savivaldybės etnografinių verslų ir dailiųjų amatų programa. Šitos programos rėmose gavom, apleistas patalpas, pasakyti, tai būtų labai švelniai. Čia, kur mes sėdim, čia buvo išvežta 6 pilni sunkvežimiai šiukšlių. Tam, kad jūs galėtumėt įsivaizduoti, kas čia buvo. Bet entuziazmas, puikiai žinot, nugali viską. Ir štai po 6 metų, aišku, jau anksčiau, jau net vienas remontas buvo, buvo įkurta Užupio kalvystės muziejus galerija. Pagrindiniai tikslai, aišku, galbūt propaguot amatą, parodyti žmonėm, kas yra kalvystė, kodėl jinai, kuo jinai svarbi buvo tiek kultūrai, tiek technikos raidai. Nes labai daug ateina mokinių, pavasarį grupės tiesiog klasės užsirašinėjai, dieną po 2, po 3. Ir be galo įdomu stebėti tos mažus veidus. Jie išplėtė kitės žiūri, jie skaitė pasakas apie kalvį. Jie ten galbūt kažką tai filmuose matė, bet kad patys galėtų prisiliesti prie geležies minkimo, vaikam tai palieka tikrai didelį įspūdį ir mes mėginam čia viską sutilpti į pamokėlę, nes mokytojas sako, ne, daugiau kaip 45 minutės vaikai neišlaiko dėmesio. Ir realiai ta pamokėlė būna ir 2 valandos, ir jeigu kita klasė atėjusi jų neiškrapšto, didžiausia problema jos iš čia, tarkim, pasakyti, viskas vaikai jau pasibaigė. Jie čia eilutės gyvas daro, aiškinasi, kas po ko kals, kas kieno bus gizelės. Darom jiems tokią nedidelę įžanginę paskaitėlę, kas gi yra kalvystė. Tuomet visi visu, ai taip, mano senelis ten ar ten kažkas tai buvo, jau iš karto irgi aiškinasi, kas buvo šeimoje ar dar iš giminių, iš pažįstamų, kas kažkokį tai amatą valdė. Ir tuomet supažindinę su kalvystė, tiek su technologija, tiek su jos istorija, leidžiam patiems nusikalti vinį. Kodėl vinį? Gal ne vien dėl to, kad jį pakankamai lengva nukalti, o pasakyčiau dėl to, kad tai yra simbolis, kuris jungia. Ir tuomet klasė su tokiu pasididžiavimu nusikala savo vinį, ir mes jam palinkim, kad jis juos kaip mažą kolektyvą sujungtų. Paskutiniai smūgiai paprastai tenka garbė auklėtojai, kad jinai suformuotų jau vinės galvą. Ir tuomet jie labai išdidžiai, viens kitam iš rankų rankas perdoda ir išsineša šitą vinį. Vat tiek yra, tarkim, tos edukacinės programėlės. Vėlgi, miesto svečiam. Žinokit, žmonės labai būna maloniai nustebinti, kaip sakau, kaip Vilniuje, senamestyje ir staiga kalvė. Kalvę turim veikiančią, nežiūrėti tai, kad tai kaip ir gyvenamasis namas, stengiamės su kaimynais sugyventi labai korektiškai. Ta nedidelė patalpa, kurią šią matote, mes padalinom į zonas. Dabar jūs, tarkim, mes esam gatvėje, čia yra gatvės zona, čia yra tos mažytės parduotuvėlės zona, kuriama kalvio gyvenamoji zona, va tiek jos bus labai labai nedaug. Šitoje vietoje yra galerijos zona, čia tiek miesto, tiek Lietuvos kalviai turi galimybę padaryti savo parodas, prisistatyti visuomeniai, jos yra nemokamos. Tuo metu, kai formuojamos parodos, čia veikia pastovė kryžydirbystės paroda. Ir mūsų pasididžiavimas, tai yra autentiška kalvė. Viskas, kas čia yra surinkta, laikantis antikvariato apibūdinimo reikalavimų, visi daiktai, stengiamės, kad būtų ne jaunesni kaip 50 metų. Gal vienas kitas netyčia ir pateko, ko dabar negalim pakeisti, o seniausiam mūsų eksponatui, mes su pasididžiavimu galim pasakyti, kad jau yra virš 400 metų. Ir jeigu žinotumėm dar kitas datas, kadangi dalis yra iš mūsų arkikatedros,
geležinių dalių, o kaip būtent jos šoninių navų vartų. Tai aš manau, kad ten gerai ir būtų pusė tūkstantmečio. Nes istorikai linkia prie tos nuomonės, kad dalis geležinių vartų, kurie yra arti katedroje, buvo patekę iš kitų žymiai senesnių šventyklų.